Sustojus, kuo skiriasi branduolinė energetika nuo visos kitos energetikos, kad tenais anglies arba dujų katilą užgesinai ir jisai ataušo. Čia, kadangi branduolinis kuras pasidalinus, atsiranda labai daug radioaktyvių skeliaudų, atliekų, kurios dar pačios iš savęs yra radioaktyvios, kai kurios kyla, kai kurios spinduliuoja dar visokias skeliaudas. Todėl yra jos dar kurį laiką šyla. Laikas, kurio jos šyla, aprašomos tokia labiausiai populiariai formulė. Jūs rasite vietnamojo išsiskyrimo formulę ir daugiau. Bet šita labiausiai sutinkama, dar vadinama K-Wignerio formulė arba K-Eus Wignerio. Bet keičia yra moteris. Todėl stodami nerašykit kėjus lygmenį. Rašykit kėjus arba kėjus. Tai vat paėmus grubiai šitą formulę, čia laikas sekundėmis, T yra laikas po reaktoriaus sustabdymo, T yra laikas, kurį reaktorius dirbo iki to, iki sustabdymo. V0-inis tai yra kanalo, atskirai paimtos tabletės arba reaktoriaus galingumas, jeigu ką jūs skaičiuojate. Vėl šitos formulės matosi, kad jeigu mes paimsim 32 sekundės, kad būtų lengva skaičiuoti, 32 sekundės po reaktoriaus sustabdymo, tai jeigu begalybė reaktorius labai dirbo sekundėm, liekamuoja energijos įsiskyrimas bus 3% nuo nominalios galios. Tai va, tai reaktorius jeigu dirbo pasius 4000 MW šiluminį, po 32 sekundžių jisai dar 120 MW, jeigu aš neklystu, ne? Reaktorius vis tiek savaime dar išleidžia. Nu, tai toliau ateinant laikui, dėl ko įvyko Fukušima, kada dėl šitos, taip sakant, dėl tokio įsiskyrimo dėsnio, virė reaktorius baigėsi vanduo, virė išlaikyto kūro baseiną ir nebuvo galima, nebuvo turima šaltinių, taip sakant, nuimti šitą išsiskiriančią šilumą. Todėl šita sistema, RCIS, Reactor Core Isolating Cooling, jinai yra tik, kai reaktorius sustoja ir dar pakankamai gamina garo, pirmas keletą minučių ar tol, kol pasiekia suveikimo aukšto slėgio siurblių sistemos tas nuostatas, jisai ima garą, tas garas suka turbiną, atskiria mažą turbinį. Didelio, jis turi šalia stovinčią mažą turbiną. Susikondensavęs vanduo eina į išlaikymo baseiną, kondensuotą į tą patalpą, kur buvo nupiešta, apatinė dalį. Jisai suka siurblį, kuris tas siurblys ima vandenį iš to baseino ir gražina į maitinamojo vandens kilpą, kuri vėl ateina į reaktorių. Čia tik tai daro kilpą, čia dar padarimo vandens kilpą. Ir jinai va taip ratu sukasi. Anksčiau buvo šita pompa pajungta prie elektros variklio. Jie suko neturbina. Bet po Fukušimos įvykių